Labas, na ką vėl su tavimi Urbietis ir pirmadienis ir vėl šiandien kalbėsime apie sėkmingus žmones ir apie jų sėkmės taisyklės. Ir šiandienos žmogus, kurį analizuosiu aš, tai yra Steve Jobsas, tai yra žmogus, kuris yra vadinamas vienu iš išradėjų, kuris pakeitė labai stipriai tiek mano, tiek jūsų galbūt, tiek visų pasaulio žmonių gyvenimus, kurie naudojasi telefonais, o ypač Apple. Taip pat jis yra vienas iš Apple kompanijos įkūrėjų, taip pat tam tikrą laiką jam priklausė Pixar, tokia tam tikra kompanija, paskui jinai buvo perleista į The Walt Disney kompanijai. Ir iš tikrųjų šitas žmogus nepabijojo patikėti savo idėją, nesvarbu, kiek jisai, kaip sakoma, atmetimų gavo į savo pasiūlymą, bet vis dėlto jisai tikėdamas tuo, ką jisai iš tikrųjų mylėjo ir darė, nesvarbu, ką aplinkiniai sakė, jisai pasiekė ir pakeitė pasaulį. Tai ką, ir taip pat noriu priminti, kad šiaip Steve Jobsas 2011 metais apleido mūsų pasaulį ir mirė nuo vėžio, tai iš tikrųjų nekokios naujienos buvo visam pasauliui, bet aš džiaugiuosi, kad aš galiu jį analizuoti ir džiaugiuosi, kad galėsiu tą sėkmės taisyklės perteikti jums. Tai pirmoji Steve Jobso sėkmės taisyklė yra: negyvenkite limituoto gyvenimo, nes gyvenimas yra per trumpas, kad jūs švaistytumėt savo laiką. Iš tikrųjų, nekreipkite į kitų nuomonės. Neklausykite, ką jie sako, kad jums nepavyks, arba idėja yra šudina, arba jūs negalite to padaryti. Tik vienintelis žmogus, kuris limituoja save, tai esate patys jūs. Ir nėra nei vieno kito pasaulyje žmogaus, kuris pasakytų, kiek jūs iš tikrųjų galite. Ir Steve Jobsas apie tai labai stipriai kalbėjo, nes iš tikrųjų, kai atmetinėdavo jo pasiūlymus, jo projektams, pačioje pradžioje kompanijos, jisai nepasidavė, jisai tikėjo, jisai ėjo, jisai buvo tikras perfekcionistas ir jam reikėjo iš tikrųjų padaryti kokybišką, gerą produktą. Ir kaip dabar matom, pasekoje to visiškai žmogus be limitų pakeitė mūsų pasaulį. Ir dabar prisideda prie daugelio iš mūsų verslų, gyvenimų, sprendimų ir taip toliau. Antra taisyklė – turėkite aistrą. Ir Steve Jobsas sako: kai reikalai eis visiškai velniop, vienintelis dalykas, kuris palaikys jums energiją ir neleis jums pasiduoti, tai jūsų aistra, ta vidinė ugnis, kuri yra jūsų viduje, kuri dega ir nesvarbu, jūs atsikeliat ryte, pažiūrit į veidrodį ir jūs žinot, kad aš noriu toliau eiti ten, kur yra mano aistra. Man nerūpi kitų nuomonė, man nesvarbu, ar aš dabar iš to uždirbu ar neuždirbu, man nesvarbu, ką kiti sako, aš žinau savo ugnį savo širdyje. Tai neleiskite jos užgošti iš tikrųjų aplinkiniams ir, kas svarbiausia, identifikuokite savo aistrą. Nes kai iš tikrųjų pajausite tą ugnį viduje, jūs nebenorėsite sustoti, nesvarbu, nesėkmės ateis į jūsų gyvenimą ir taip toliau. Trečia Steve Jobso taisyklė – nepardavinėkite šūdo. Steve Jobsas sakė, kad kodėl iki šių laikų yra išlikę Apple pačioje viršūnėje visų kompanijų, tai yra tik dėl to, kad jie nepardavinėjo šūdo. Jie atsakė už savo kokybę produkto, jie investavo į produkto kokybę, jie investavo daug laiko į tai, jie darė feilų, bet galutinis rezultatas, kuris išeina į rinką, tai yra tobulas kūrinys. Taip, žinoma, galbūt klaidų atsiranda, bet kaip Steve Jobso, nepardavinėkite šūdo. Nes laikui bėgant atsiras žmonės, kurie sakys, paliks neigiamą atsiliepimą arba papasakos kitiems savo draugams, koks tai yra prastas produktas ir taip toliau. Tiesiog jūs nesulauksite populiarumo. Tai kokybė, kokybė, kokybė. Ketvirta Steve Jobso sėkmės taisyklė, tai yra sukurkite gerą komandą. Ir aš išskirsiu į dvi dalis šitą punktą. Tai yra pirmas dalykas, kaip Steve Jobsas pasakė, jūs esate vidurkis 5 savo artimiausių draugų, su kuriais praleidžiate daugiausiai laiko. Tai pirmiausia, tai žiūrėkite, kokia jūsų yra aplinka, tarkim, kai jūs nesate ten versle ar tenais darbe. Žiūrėkite, kokia yra jūsų aplinka, su kuom jūs susitinkate, su kuo jūs tobulėjate. Ir jeigu tie žmonės yra alkoholį vartoja, galbūt tenais, nežinau, kalba apie kitus, nekuria kažkokių svajonių ar tikrų savo gyvenime, kam jums būti su tokiais? Apsupkite save geresniais už save, tais
tokiais, kokiais norite būti, pavyzdžiui, ateityje ir jūs pamatysite, kaip jūs automatiškai pradėsite kilti. Antras punktas šitos taisyklės tai yra apie tai, kad, kaip jisai pasakė, sukurkite gerą komandą. Tai reiškia, jeigu yra jūsų verslas, jūs negalite turėti versle žmonių, kurie netiki idėją, kurie nenori dėl jos stengtis, kurie vėluoja į darbą arba kaip tik nori greičiau dingti iš tos vietos. Apsupkite save savo versle tokia komanda, kuri norėtų, kuri eitų, kuri norėtų taip pat degtų kaip jūs pats. Tas iš tikrųjų yra be galo svarbu. Apsupti save tokiais žmonėmis, kokiais norėtumėt būti, arba apsupti tokiais, kurie jums padėtų eiti viršų. Penkta taisyklė. Nedirbkite dėl pinigų. Kaip Steve Jobsas turbūt esate girdėję, yra pasakęs. Jeigu darysite tai, ką mylite, niekada jums neteks dirbti. Ir čia yra visiškai teisingas teiginys. Kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų, kiek daug žmonių iš tikrųjų nuo 5 iki 8 eina į savo darbą ir skaičiuoja tą laiką. Jie dirba dėl pinigų, nes jiems reikia patenkinti savo bazinius poreikius, bet iš tikrųjų jie to darbo nemyli, arba gal kažkiek ir tiki, bet ne iki galo. Ką tai reiškia, kad jūs pavargstate, jums gali ateiti ligos, ir jūs realiai tai darot tik dėl to pinigo, kuris jums padės maisto nusipirkti, nežinau, būstą apsimokėti, šeimą išlaikyti ir taip toliau. Aš nesakau, kad to nereikia, bet esmė, kad mums reiktų pagalvoti į ilgalaikę perspektyvą ir iš tikrųjų mes norime visą gyvenimą 30, 40, 50 metų pradirbti tą samdomą darbą, kurio mes iš vis nemylime ir dirbame ne tik dėl pinigų. Ir atėjus po 40-50 metų pensijai mes pamatome, kad mes neką gauname ir neką turime. Ar ne geriau tiesiog daryti tai, kas mums patinka ir laikui bėgant, iš tikrųjų mes uždirbsime tos pinigus, mes rasime būdus, kaip uždirbti pinigus. Bet užtat mes tikėsime tuo, kas mes esame ir mes darysime tam, kam mes atėjome į šitą pasaulį. Šešta taisyklė, reklamuodamiesi, kurkite vertę. Čia vienas iš tų punktų, kur iš tikrųjų ateina daugiausiai klientų ir ateina daugiausiai pasitikėjimo pačių prekinių ženklų, produktų, paslauga, nesvarbu, kas tai būtų. Jeigu jūs reklamuodamiesi, nesukuriate vertės žmogui, kad jisai norėtų pirkti jūsų, norėtų su jumis susipažinti, norėtų susipažinti su jūsų produktu, norėtų rekomenduoti savo draugams, jūs reklamuojate blogai. Todėl Steve Jobsas labai kalbėjo apie vertės kūrimą. Nesvarbu, tarkim, paimkime mano podcastus. Tarkim, tai yra tik tais pokalbis, bet mes nekalbame apie šūdus, mes nekalbame kažkokius juokelius, mes kalbame apie vertės kūrimą, tai yra emocijos, santykiai, pasaulinės kažkokios problemos, kur ateina žmogus, sako, niekur tokios informacijos nėra, arba mažai yra tokios informacijos, bet kaip man įdomu, kaip tai mane edukuoja, ką tai reiškia, tai yra vertės kūrimas. Pavyzdžiui, kur reklamuoji tokius podcastus ar tenais kažkokius video, yra viskas apie vertės kūrimą. Viskas. Tai reklamuodamės būtinai kurkite vertę. Kurkite vertę. Septinta taisyklė, turbūt viena man mėgstamiausių, tai būkite alkani, būkite kvaili. Iš tikrųjų, jeigu tai pasidomėjus giliau Steve Jobso istoriją, tai ir jo patį gyvenimą, jisai buvo perfekcionistas, jisai nekaip elgėsi su savo darbuotojais, visada norėjo daugiau, buvo daug bandymų, daug nesėkmių, daugumą jo darbuotojų net įsižeisdavo dėl to, kad jisai yra per griežtas, jam viskas netinka, bet tik dėl to, kad jisai norėjo geriausio, jisai norėjo pakeisti pasaulį, jisai norėjo būti kažkas toks, koks niekada galbūt žmogus nebeatsiras gyvenę šitoj žemėj, tarkim. Arba jisai bus vienetas tas, kurį prisimins daug šimtų tūkstančių metų po jo mirties. Ir jisai, kaip sako, jūs išleidote gerą produktą, bet nepakelkite nosės ir būkite tie kvailiai, kur jums vis nepakanka, jūs norite geriausio, jūs norite daugiau padaryti, jūs norite kokybiškiau padaryti, jūs norite būti net ne konkuruoti su kažkuo, bet būti tiesiog top of the line, iš tikrųjų pačioj viršūnėje ir tiesiog, kad jūs neturėtumėt tiesiog niekam lygių. Tai iš tikrųjų Steve Jobsas buvo visiškas perfekcionistas. Aštunta jo taisyklė, kurkite save pats. Man šita taisyklė labai stipriai kažkaip surezonavo vien dėl to, nes
dauguma žmonių kuria save pagal tai, kas aplink juos supa, ką žinau net, ką jie daro, ar ką jiems pasako, arba kas juos papeikia. Tai Steve Jobsas apie tai, jam daug buvo prieštaravimų, daug kas jo nekentė, daug kas ant jo lojo, kaip aš sakau. Bet jisai kūrė pats, jisai žinojo savo viziją, jisai žinojo savo giluminės vertybės, jisai žinojo, kaip jisai nori pakeisti pasaulį. Ir jisai kiekvieną dieną kūrė, atsikelė, pasižiūrė į veidrodį ir paklausė, ar aš tikrųjų noriu daryti tai, ką dariau vakar. Ir jeigu jis atsako taip, jisai eina ir daro. Jisai daro ir mes pasekoje matome, koks iš tikrųjų yra rezultatas. Tai, mėly draugai, iš tikrųjų kurkite patį save, neleiskite, kad įtakotų kažkieno jūsų nuomonė, kažkokios aplinkybės. Tiesiog skaitykite, tobulėkite, sudėkite vertybę, savo tikslus, viziją ir būkite su tuo savyje. Neleiskite, kad ateina kažkoks žmogus jūsų gyvenimą ir pasako, kad tai yra šūdas ir jūs metate viską. Jeigu iš tikrųjų man būtų pasakę ir aš būčiau patikėjęs, kad aš esu ten kažkoks piderastas, nebekurk ir taip toliau, tai senai jau nebebūtų šitų video. Ir aš esu sulaukęs tikrai ne vieną dešimtį tokių komentarų. Bet jie skiria šitą žinutę savo. Tai iš tikrųjų, jeigu jūs nebūsite viduje stiprus su savimi, tokios žinutės, tokie komentarai gali jūs paveikti ir tai tam tikrai yra silpnybė iš tikrųjų. Bijoti kitų nuomonės, bijoti kritikos, bet iš tikrųjų, kai esate stiprus su savimi ir kuriate pat save, nėra nei vieno žmogaus, kuris galėtų pakeisti jūsų gyvenimą ir įtakoti jūsų apsisprendimus. Devinta taisyklė, tai yra didžiuokite savo produktu. Tai yra vienas irgi iš tokio numeris vienas taisyklių, kodėl aš apie tai sakau, nes tai yra mane palietę. Aš esu tam tikrus produktus išleidęs arba bandžiau kažkokius projektus daryti, kuriais aš nesididžiavau, kurių aš nepriėmiau, kuriais aš netikėjau ir man kažkaip būdavo net gėda papasakot, kaip čia mane supras, arba kodėl čia turiu reklamuotis ir taip toliau. Bet Steve Jobsas sakė, kad jūs turėtumėte turėti tokį produktą ir jo taip tikėti, kad visiems pasakotumėt, nebijotumėt, reikštumėtės, jums nerūpėtų kitų nuomonę, nes jūs žinot ir jūs atsakot už savo produktą. Dešimta taisyklė ir pati paskutinė, tai yra būkite pasiruošę suklysti. Iš tikrųjų, mokyklos švietimo sistemoje mes iš tikrųjų matėme, kaip mums sakė, daryk be klaidų, gauk dešimtuką, nesuklysk. Ir iš tikrųjų šita taisyklė mums labai užsiprogramavo ir dažnai, kai mes saugome arba tiesiog jau išeinam iš tų švietimo sistemų, mes bijome suklysti, nes mes turime, kaip mums pasakė, tai mes turime padaryti. Ką aš pamačiau analizuodamas daug sėkmingų žmonių, tai yra, kad jie sako, klyskite kuo daugiau, klyskite. Tai yra du skirtumai, ką mus mokino švietimo sistema ir ką moko tie žmonės, kurie yra pasisekę. Tik tais per klaidas jie pasiekia tai, ką jie, kaip pasakyti, turi šiai dienai. Kaip Edisonas pasakė, kai jisai 999 kartus kūrė lemputę ir nesuklydo, jisai pasakė, tai nėra klaidos, tai tiesiog yra 999 kartai, kaip aš sužinau, kaip geriau nekurti lemputės. Tai įsivaizduojant, kokio ryšto, kokios vidinės valios žmogus turi būti ir kaip jisai turi tikėti savo produktų savimi pačiu, kad jisai nepasiduotų po 999 kartų. Tai klausimas yra, kai nepasiseka vieną, antrą, trečią, penktą kartą, dešimtą, suklystate 20, 30 kartą. Ir klausimas, ar jūs pasiduosit? Tai viskas priklauso tik nuo jūsų iš tikrųjų. Tai va, Steve Jobso 10 sėkmės taisyklių iš tikrųjų. Man labai patiko šitą žmogų analizuoti, aš esu perskaitęs taip pat Steve Jobso keletą knygų, taip pat esu nemažai interviu perklausęs iš senesnės medžiagos, taip pat filmus esu numatęs. Steve Jobso tikrai labai rekomenduoju pamatyti jo tiek filmus, tiek perskaityti knygas ir aš nepasigilėsiu, nes tai yra žmogus, kuris tiesiog pakeitė mūsų pasaulį. O prieš pat pabaigą, tai pakomentuok, ką galvoja apie šitą rubriką ir apie šitas 10 taisyklių. Taip pat užmesk laiką ir užsiprenumok šitą kanalą. Man tai yra svarbu, man tiesiog patinka tai daryti, ką aš darau ir aš džiaugiuosi, kad aš galiu prisidėti prie jūsų augimo, prie jūsų žinių ir tikiuosi, tai šiais metais jums pavyks realizuoti save taip, kaip jūs norite iš tikrųjų. Tai ką, iki čia buvau Urbietis ir iki kito pirmadienio.